Vyriausybės komitete, kad tik pristatinėja įnirtingai gina mūsų vieną iš sprendimų, būtent 100 eurų krepšelio modelį. Tai aš galbūt truputėlį dar konteksto įvesiu prieš, na, pakomentuodamas apie tai, dėl ko susirinkome. Tikrai su daugeliu ne pirmą kartą čia šnekam, buvo kalbos kažkaip pačioje pradžioje, o kaip čia daryti, buvo kalbos proceso viduryje, o kaip padaryti, kad būtų logiška ir suprantama. Turbūt visą laiką galima sakyti, kad pati tvarka, apie kurią kalbame dėl 100 eurų kompensavimo, visą laiką galbūt gali būti ir aiškesnė, ir paprastesnė, ir dar kokia nors geresnė, bet man atrodo, kad viską, ką įmanoma, mes, na, tikrai įvertinom šitam etapę, tikrai tą siekiam, kad ta tvarka būtų kiek įmanoma mažiau biurokratiška ir kiek įmanoma daugiau paskatinanti naujų tirželių vietų plėtrą. Tikrai linkiu labai visiems sėkmės pasinaudoti tuo naujų impulsų ir pritraukti platesnį ratą tėvų, ypač tų, kuriems iki šiol galbūt buvo barjeras, iš tikrųjų finansinis, ir tas barjeras jisai nusileido, tapo žemesnis ir dabar jau peršokiamas, įveikiamas. Tai tikrai labai kviečiu jūs naudotis tą progą ir didelės sėkmės. Iš savivaldybės pusės tikrai galiu pasakyti, kad visokiojo parama visoms iniciatyvoms bus, kurios padidina darželių prieinamumą. Ir netgi galbūt prie privačių darželių, na, pačioj pabaigoje noriu prieiti, bet mes tikrai vieną kitą ir savivaldybės darželių suremontuojam, kur labai aišku buvo, kad jisai finišo tiesioji buvo. Ir privatiems darželiams ir sklypų konkursus ir patalpų konkursus rengiam. Tikrai turbūt nebus visam poreikiu patenkinti tie savivaldybės sklypų ir patalpų konkursai. Manau, kad iš privataus sektoriaus labai aiškios indikacijos, kad yra poreikis. Aš ir su paslaugų centrų atstovais kalbėjau, visi nori prie įstaigų, prie ofisų vaikų darželių. Sako, tik tai duokit mums operatorių, tai aš sakau, pilną operatorių, prašau, eikit ir prie namų. Lygiai taip pat nekilnojamo turto plėtros asociacija indikuoja, kad yra noro nuomoti patalpas. Tikrai linkiu irgi žiūrėti visas tas galimybės, visi supranta problemos aktualumą. O dėl 100 eurų kompensacijos, tai na, visi mes, aš esu tikrai iš tikrųjų įsitikinęs, ir kuo jūs irgi turbūt įsitikinę, kad, na, norint, kad kainos nebūtų užkeltos atitinkamų 100 eurų ir dirbtinai kiltų dar ką, tai vienintelis vaistas yra konkurencija. Mes turim konkuruoti dėl tėvų pasirinkimo ir tada bus labai aišku, ko tėvai nori. Ar mažesnės kainos, ar specifinės geresnės kokybės. Ir man atrodo, tai yra labai svarbu. Mes turėjom iš tikrųjų taryboje pateikimo stadijoje ir komitetuose ilgas diskusijas dėl to, ar nereikia kažkokių maksimalių sumų uždėti, kiek turi kainuoti vieta darželyje, jeigu norime tą 100 eurų krepšelį suteikti. Ir pats iš tos tribūnos tikrai labai daug pasakiau, kad tikrai mes neturime užsidėti lubų kokybį. Nes pirmiausia, turim galvoti apie tos, kas neįperka paslaugos, bet tikrai negalim užmiršti ir tų, kas įperka paslaugą, tų, kam tas lenksnis nedidino, netoli jau yra, kad galėtų peržengti, ir iš tikrųjų reikia tiesiog orientuotis į poreikį. Tai iš savo pusės, ką dar galiu pasakyti, kad savivaldybė iš tikrųjų užtikrins ir tam tikras informacijos pasiekimumo paslaugas, nes tas įprastas valdiškas požiūris, kad yra mūsų ir ne mūsų, jisai turėtų vis labiau tolti. Taip yra darželiai, kurie operuoja savivaldybės įstaigos, bet mums pagrindinis dalykas yra darželių prieinamumas. Tai reiškia, kad šalia tos prieimimo sistemos, kur yra visiems, negaliu pasakyti, kada aiški, bet bent jau vienas langelis, kur kreipiasi, ir kai kas apsidžiaugia, ar kai kas nusivilia, kad vaikas patenka arba nepatenka į darželių sistemą. Labai norime aiškiai, na, sukurti ir sistemą, parodyti, kad yra ir privačių darželių sistema, kad galėtų žmonės pasirinkti. Dalinai tai aš suprantu, kad yra jūsų marketingo išlaidų, na, taupimas. Galbūt kažkas galės tą progą neišleisti tų papildomų išlaidų lankstinukams į pašto dėžutės, jeigu bus patogi sistema, kur žmonės galės šalia savo gyvenamos vietos žemėlapį pažiūrėti, kokie yra privatūs darželiai ir patys susisiekti. Tai mūsų tikslas yra tai padaryti, kas irgi labai aktualu. Ir vėlgi labai ačiū visiems, kurie atsiliepė į tą kvietimą pasirašyti memorandumą dėl mūsų visiems svarbių dalykų. Galiu pasižadėti, kad tie darželiai, kurie tą memorandumą pasirašo, jie kažkaip vis tiek bus išskirti, pažymėti kaip tie, kurie na,
ir dėl kainų adekvačiai žiūri ir kitus dalykus. Tai iš tikrųjų mes iš savo pusės esam pasiruošę padaryti viską, kad tik tai vaikai turėtų didesnį pasirinkimą. Ir nežinau, ar mes dar turim ką nors programoje ar ne, bet aš tai siūlau, jeigu norėsim, galėsim dar pašnekėti įvairius aspektus, bet aš manau, kad mums tiesiog reikėtų pereiti prie to teksto pasirašymo, kuris, kaip suprantu, visiems tinkamas.